Mes, žmonės, galvojame, kad esame pasaulio valdovai, gamtos viešpačiai. Mes gamtą naikiname ne tik tiesiogiai, norėdami užsiauginti daugiau maisto ar prisikasti iki išteklių, bet ir norėdami pagražinti savo aplinką. Žmonės pamatė kitose šalyse gražius augalus. Kaip faina, kaip nuostabu, aš irgi norėčiau turėti, kad pas mane vat, kiemelėje auktų šitas nuostabus augalas, kad mano botanikos sode auktų šitas nuostabus augalas, kad mano darželėje auktų šitas nuostabus augalas. Būtent grožis ir padarė čia turbūt tą meškos paslaugą. Tie augalai, jie patys niekur neatėjo. Juos atsivedė kas? Žmogus. Žmogui yra gražu. O gražuoliui augalėliui pagyvenus darželėje, parkelėje ar miesto želdiniuose atsibosta. Ir jis iškeliauja. Iškeliauja laimės ieškoti. O jei tos sąlygos laukinėje gamtoje tinkamos, jis pradeda nebestabdomai daugintis, stelbti kaimynus, juos marinti badu, nebesuteikti šviesos ir vandens, platinti ligas, kol lieka vienui vienas gražuolis. Visi organizmai siekia kuo plačiau paplisti, augalai neišimtis. Jie tam išnaudoja lietų, upes, jūras, vėją, įvairius gyvūnus. Bet kol nebuvo iš medžio iškritusios beždžionės, bent jau tarp kontinentų augalams plisti galimybių nebuvo. Tai žmogus tas augalų keliones padarė įmanomas. Tiek netyčia, kai kokia sėklytė ar dumblis laive ar lėktuve atsiranda, tiek tikslingai. Žmogus ne tik atsiplukdė į Europą pomidorus, bulves ar kukurūzus, bet ir pačius įvairiausius medelius ir gėlytes. Taigi šalia vietinių augalų rūšių, kurios augo tūkstantmečius, sugyveno ir konkuravo tarpusavyje, atsirado svetimžemės rūšis. Vienos jų naujose teritorijose prigydavo, bet neplisdavo. Pavyzdžiui, mūsų visų mylimas kaštonas. Bet kitos rūšys, supratusios, kad čia yra puikios sąlygos gyventi, pradėjo greitai daugintis, sparčiai plisti, darydamas milžinišką žalą vietinėms ekosistemoms ir mums patiems. Tokios rūšys vadinamos invazinėmis. Invazinė rūšis yra rūšis, kuri atvežta žmogaus, nenatūraliai paplitusi, ir kuri labai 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 smarkiai plinta, tuo pačiu darydama žalą žmogui tam pačiam. Milijonai eurų, dolerių kiekvienais metais išleidžiama kovai su invazinėmis rūšimis, net milijonai, milijardai, ir naikina vietinę fauną, vietinę florą. Tai va tokia rūšis yra invazinė. Svarbiausias dalykas yra tai žmogaus atvežta rūšis. Šiuo metu Lietuvoje yra apie 550 svetimžemių augalų rūšių, iš kurių invazinių jau yra 57. Tikriausiai kažkas iš jūsų yra girdėjęs sparčiai plintantį uosialapį klevą, agresyvėje baltažiedę robiniją, kitaip vadinamą akaciją, mūsų vandenis okupavusią kanadinę lodėją, pušynuose sparčiai plintantį šluotinį sausakrumį, geriau jums pažįstamą kaip zuikiakrumį. Ir dar daugybė kitų, kuriuos surasti, bei jums parodyti, reikėtų ne vienos gamtininko ekspedicijos. Tad šiandien jums papasakosiu tik apie tuos invazinius augalus, kurie baigia užkariauti mūsų pievas. Tai vienas iš tų augalų, labai gražus ir visų mylimas, lubinas. Ir juos galima skinti ir jais džiaugtis ir būtent birželio, liepos mėnesiais nešti savo damoms puokštėmis juos. Šiaip rauti bet kurias gėlės gal ir nėra gerai, bet jeigu tai yra invazinis augalas, skinti jas tikrai yra gerai, tai yra jūs darysit gerą darbą. Ir bus mažiau lubinų. Štai kokia graži puokštė. Ir kvepia. Invazinis augalas ne tik sunaikina ar išstumia vietinės rūšis, bet naikina ir kitus organizmus – bakterijas, grybus, gyvūnus. Nes kiekvienas augalėlis susijęs glaudžiais saitais su tam tikrais grybais ar gyvūnais, kurie juo minta, kuriame slepiasi, su kuriuo draugauja.
Išstumus augalų rūšis, išnyksta ir gyvūnai. Taip mažėja bioįvairovė. Na štai, kokių augalų, mūsų vietinių augalų vietą užima lubinai. Jie užauga okupuoja vietą ir nebegali aukti. Vat štai tokios nuostabios orchidėjos. Tai yra gegužraibės, lietuviškos orchidėjos ir vat jų čia visas labai gražus plotelis. Galbūt jų buvo anksčiau daugiau šitoje pievoje, kol nebuvo lubinų. Dabar vat turbūt tik tai vat kelios likusios. Gausilapis lubinas yra Šiaurės Amerikos rūšis. Atvežtas jis buvo kaip dekoratyvinis augalas, juk labai gražus. Kadangi draugauja su azoto kaupiančiomis bakterijomis, tai buvo naudojamas žemės ūkyje dirvoms praturtinti azotu, taip pat kaip pašaras gyvūnams. Sulaukėję lubinai Lietuvoje pradėjo plisti jau beveik prieš 100 metų, o dabar birželį mėlynuoja ištisi laukai. Ištisi laukai, kur kažkada klestėjo mūsų vietinės, dabar išstumtos pievų gėlės. Juk vienas didelis lubino keras gali subrandinti iki 5000 sėklų, kurios keletą metų lieka gyvybingos. Kaip augalai įstumė vienas kitą, jie nesistumdo, atsistoja, čia mano vieta, duok man aukti. Ne, jie naudoja maisto medžiagas, ima iš žemės. Jie užima plotą, užauga, tai jie gali tiesiog paimti daugiau vandens, paimti daugiau maisto medžiagų, jeigu yra stipresni ir didesni, uždengti plotą. Ir ten jau niekas kitas nebegali aukti. Sosnovskio barštis pati pirmoji mūsų šalyje paskelbta invazinė augalų rūšis. Iš Kaukazo regiono jį atvežė kaip perspektyvų pašarinį augalą. Augino eksperimentinėje bazėje. Dalis barščių papuolė į paprastų žmonių rankas, kurie tuoj puolė sodinti savo soduose ir darželiuose, nes šis augalas juk turi įspūdingą gražų žiedyną. Bitininkai irgi jį pradėjo platinti. Ir štai jis jau daugiau kaip 40 metų laisvėje. Vienas augalas gali paskleisti 10 000 sėklų, kurių didžioji dalis keletą metų būna gyvybingos. Negana to, jis puikiai atželia ir iš šaknų. Šitų gražuolių skinti negalima, tai yra nereikia ir tikrai neskinkit ir nebandykit jų naikinti vasarą, ypač plikom rankom, ypač kai karšta. Ir žinoma, nebandykit vaikščioti po Sosnovskio barščius, nes toks pasivaikščiojimas gali baigtis kūno nudegimais, pūslėmis ir tai tikrai yra pavojinga, tai nėra žaidimas. Aš noriu nusiskinti vieną žiedyną ir pasižiūrėti, kaip jis atrodo iš arčiau. Tam aš pasiėmiau pirštinę ir stengsiu neprisiliesti su plika kūno vieta. Gerai, atsargiai. Jėzus Marija, kas čia vyksta? Aišku, svarbiausia, kad ne šiaip augalas paliestų, bet kad nepaliestų jo sultis. Tai štai tas pavojingasis grožis. Galingas žiedynas, kuris bus apdulkintas vabžių. Ir paskui sėklytės išbarstytos po visą pasaulį, mielą. Ir va šitas sultis, liežuvėlių geriau neliesti. Nu, skaniai kvepia agurkais. Tokia prisilietus tikrai būtų nekas. Man atrodo, aš nosį pridėčiau. Tai dabar, jeigu ant nosės išdygs puslė, taip pat nuo šito barščio. Šito aš nenešiu savo žmonai. Tos gėlytės. Sosnovskio barščio sultyse yra medžiagų, kurios patekusios ant žmogaus odos padidina jos fotojautrumą. Kitaip tariant, saulutei pašvietus, oda parausta, atsiranda puslelės.
Įmanomi net pirmo, trečio laipsnio nudegimai. Vat iš tikrųjų užteko kažkur tai prisiliesti sultims, saulutė pakaitino ir išdygo puslelė. Tai aš bandžiau nuskinti tik vieną žiedelį. Prie sosnovskio barščių, be specialios aprangos, respiratoriaus, eiti negalima. Ir bet kokiu atveju jų naikinimą reikia patikėti specialistam. Pjaunant, skinant, laužant, trykšta sultis, jos patenka ant kūno, garuoja garai, jie patenka į gleivines. Tai nėra labai fainas augalėlis. Tik vėliau supratau, kad man galėjo baigtis dar liūdniau. Paskui ir galva pradėjo svaigti, skaudėti, tai vien nuo trumpo pauostymo. Tai kas gali būti, jeigu tu ten į tą barštyną įlendi ir bandai vat, su juo plikom rankom kovoti. Tai, ne, tam, tai iš tikrųjų žmogui pavojingas augalas. Būna dideli nudegimai, žmonės atsigula į ligoninės. Ir nu, iš tikrųjų ir mirti tu gali nuo per didelės dozės. Pakelėse akį patraukė pilni vabžių, gražių, stambežiedžių gėlyčių sąžalynai. Koks nuostabus augalas, iš tikrųjų žiedai gražus. Bet tai yra vienas iš labiausiai plintančių invazinių augalų – bitinė sprigė. Kažkada jos gyveno savo laimingai Himalajų kalnuose vakariniai pusėj ir vargo nematė. Bet paskui žmonės sugalvojo, kad jos visai gražiai atrodo soduose ir pradėjo auginti. Ir tada augalas pabėgo iš žmonių ir pradėjo plisti visoje aplinkoje. Ir dabar Lietuvoje ypač smarkiai plinta upių slėniuose. Tai augalas, kuris mėgsta biški drėgnesnės vietas, subrandina daugybę sėklų. Ir tos sėklos upės nuneša ir visos pakrantės upių faktiškai apaugusios šitais augalais. Bitinės sprigės žiedų nektarinės yra didelis. Būtent todėl jos vilioja ir kamanes, ir bites, ir drugelius. Bet tas augalas sudaro ištisus ąžalynus, išstumdamas vietinės rūšis. Todėl jas reikia rauti. Šiaip tai labai lengvai įsirauna ir labai keistos šaknys negiliai išsikabina. Ir matyt, prisitaikiusios prie drėgnos aplinkos. Tai radę biktinių sprigių galite tiesiog labai lengvai išrauti. Subrendusios sėklos išaunamos nuo menkiausio prisilietimo, o jau toliau jis išnešioja vanduo ir gyvūnai. Kaip ir būdingas sprigėm palietus sėklas, bet taip iššauna. Galima, o, ir išbarsto sėklas, vat, ką tik aš pasėjau krūvą invazinių augalų. Nuo menko prisilietimo, biškis pusteli ir paukšti. Ir 10 sėklų pasklinda ir užauga naujos sprigės. Bitinės sprigės giminaitė, smulkė žiedės sprigė, yra netokia išvaizdi, bet tai dažniausias lapuočių miškuose ir parkuose sutinkamas invazinis augalas. Kaip ir bitinės sprigė didžiulė, didžiulis augalas, o šita mažytė, maži gražus žiedeliai, nu, gal ir gražus tie žiedeliai, bet palyginus su mūsų vietinės sprigės, nes mes ir turim savo vietinį augalą, tai nėra ką lyginti, ten fantastiško grožio žiedai. Šitas augalas gali gyventi ten, kur saulės faktiškai nėra, kur labai mažai jos, kur kiti augalai jau sunkiau dera ir užima visas nišas ir daugiau niekas ten nebeauks. Tiesiog visą plotą padengia, kaip ir čia. Kur be pažiūrėsi, sprigių spriginai sprigaičiai. Sprigina savo sėklas. Abi sprigės kilusios iš Azijos. Jei bitinė sprigė buvo auginama dėl žiedų grožio, tai smulkė žiedė sprigė pabėgo iš botanikos sodo. Na va, bitinė sprigė gražiais dideliais violetiniais rausvais žiedais ir smulkė žiedė sprigė mažyčiais gelsvais žiedeliais. Lietuvoje yra vienas keistas, ne visiems žinomas invazinis augalas, dažniausiai plintantis paupiais. Jum patinka moliūgai, arbūzai, agurkai? Man agurkai su medumi labai patinka. Arbūzai be medaus patinka, moliūgų sriuba patinka. Ir augalai visai nieko, ne?
Bet gamtoje gyvena vienas tos šeimos augalas, kuris visiškai neturėtų čia gyventi. Tai yra ateivis. Tai yra ateivis iš Amerikos ir jisai smaugia mūsų augalus. Tiesioginė to žodžio prasme, nes tai augalas vijoklis. Jis kabinasi ant krūmų, medžių, kitų augalų, visiškai užstoja šviesą ir juos tiesiog nustelbia. Augalai nebegali augti, jie žūsta, labai labai smarkiai sumažėja bendrai bioįvairovė. Tai yra standartinis invazinių augalų veikimo planas. Ir štai čia šitas augalėlis ir yra. Net jo lapai kaip agurko. Jis irgi buvo iš Amerikos atvežtas kaip dekoratyvus augalas. Ir kaip dauguma augalų paspruko į laisvę. Aš kaip pirmą kartą susipažinau su tuo virkšteniu, tai yra pamačiau jo vaisius. Visiškai nesupratau, kodėl tokie gražūs įdomus vaisiai ir kodėl jie čia kabo. Iš toli primena agurkus. Tai jeigu miške eisit ir pakrantės kokios nors upės, eisit ir pamatysit kabančius agurkus ant krūmo. Štai panašus į agurkus. Dygliukai negu agurko, aišku, yra truputėlį ilgesni, tokie minkšti, smarkiai nesibado, kaip guminiai būtų. Tik žinoma, nevalgykit. Su medumi irgi. Viduj to agurko yra sėklos. Šiaip tai sėklos, kai sudžiūsta, jos būna labai labai gražios ir fotogeniškos. Tokios ažūrinės. O sėklos atrodo iš viso kaip moliūgų. Ir tos sėklos nukrenta į upę. Upė jas nuplukdo. Jos pakrantėje sudyksta. Ir viskas. Ir kiekvienais metais jisai taip plinta. Tai yra vienametis augalas, nedaugiametis. Kiekvienais metais žūsta, sėklos išgyvena. Tų augalų yra masės, sėklų daugybė upės plukdo pasroviui. Ir kur tik tai jos pasiekia krantą, ten ir sudyksta. Iš tikrųjų, kai kur neįmanoma praeiti. Yra kaip džiunglėse. Tu net žmogus negali praeiti. Ką jau kalbėti apie augalus, kurios tiesiog užstoja ir visiškai nustelbė. Ateikit čia. Jo, štai kiek. Ant vieno bus sėklų. O padeda virkštenį laipyti, kaip ir įsijėm vijokliam. Ūsai kaip spiruoklės. Piau. Jie tik taip pasiekia, ką nors, ką gali užsikabinti ir užsivinioja ir augalas toliau lipa į viršų. Ar įmanoma virkštenius išnaikinti? Abejoju. Nebent kas met siūstume paupiais naikinimo būrius. Bet manau, kad jau per vėlų. Beje, invazinių augalų yra ir pajūryje. Viena iš jų yra guboja, kuri atkeliavo pas mus iš pietų Europos. Pas mus niekada jinai neaugo. Ir pasodinta buvo tam, kad apsaugotų kopas, kad jos smėlį, kad jis neslinktų. Ir jį specialiai sodino. Ir netgi buvo draudžiama jas skinti. Ir aš prisimenu, kad net baudos būdavo nuskynus. O dabar vat, būtų man baudo įskyrė. Smėlį sustabdėme ir gubojos tapo nebereikalingos. Nes jų tankus ąžalynai neleidžia augti kitoms rūšims. Nors šitie augalai ir priskirti prie invazinių, bet mūsų kopos ir pajūrys būtent kvepia nuo jų. Jis turi vat, unikalų kvapą. Labai, labai, labai skaniai. Pats man vienas iš skaniausiai kvepiančių augalų yra muilinė guboja. Ir aišku, jos sėti nebereikia, todėl kad jin pati puikiai pasisėja. Nudžiūvus augalui labai lengvai nulūžta ir pradeda ridentis per smėlį. Žinote, kaip visokiuose vesternuose rodo, kaip ridenasi per dykumą augaliukas, tai toks apleistų vietovių atrodo vaizdas. Ne? Tai vat būtent šitas augalas taip ridenasi ir išbarsto sėklas. Tokie augalai vadinami vėjaričiais augalais. O kitas augalas, kuris turi panašią istoriją, tik tai atkeliavo iš Azijos, yra raukšlėtalapis erškėtis. Jie irgi lygiai taip pat pasodino, kad apsaugotų kopas, kad jos neslinktų, kad smėlis niekur neitų. Ir tas augalas labai smarkiai išplito ir užplito taip, kad nebeleidžia kitiem augalam augti. Jeigu boja labai skaniai kvepia, tai erškėtis gali jūs nuo bado išgelbėti. Jeigu kada nors išalksit pležę ir nebus čeburėko ir šaltos arbatos, tai galite visada nusiskinti erškėčių vaisių ir valgyti. Tik tai tiek, kad kasti reikia patį paviršių. Giliau kasi turėsit problemų. Todėl, kad viduje yra sėklytės, kurios turi ašrius plaukelius, jūsų skrandis sakys, ne, aš tokio nenoriu. Valgyti galima
tik tai patį viršutinį sluoksnį, tai yra pačią skurelę, neprakandant giliau. Skanaus, labai daug vitamino C. Tačiau yra daug agresyvesnis augalas. Tikras maras. Rykštenės. Ir mes net nenutuokime, kiek jos dar visko pridarys. Siaubas. Tikras siaubas. Kiek akis užmato, graži geltona šviesa, graži geltona spalva, gražiai žydi. Ir aš jau pernai keliaudamas po Latviją ir Estiją jau galvojau, kad vat, kaip tenai baisu, tai jau pas mus taip nebus. Deja, pas mus tai bus ir labai greitai. Ir kažkokios tai priemonės, kaip su jomis kovoti, nėra. Mes galim pjauti, dabar jau vėlu ir iš tikrųjų. Su visom invaziniam rūšim reikia kovoti, kai jos tik atsiranda. Naikinti be gailiušio iš karto, vos tik tai pamatom. Bet dar ir dabar žmonės jas augina, dar ir dabar jas sėja ant kapų, dar ir dabar darželiuose galima pamatyti pačiam Vilniaus mieste. Jokių problemų. Bet čia mes turėsim problemą. Rykštenės, kaip ypač gražus dekoratyviniai augalai, atvežtos į Europą labai anksti – 17-18 amžiuje, o laukinėje Lietuvos gamtoje paplito prieš 40-mečius. Labai smarkiai paplito. Na štai, tik tai pakelėse liko kelios laisvos vietos trūkžolėm, kitiem augalam, o daugiau viską tiek vienoje kelio pusėje, tiek kitoje kelio pusėje, vat kiek akis užmato. Vien tik tai rykštenių sužalynai. Ir čia yra kanadinės rykštenės, kurios net tokios agresyvios kaip didžiosios. Didžiosios užima visą plotą ir ten daugiau niekas nebeauga. Šitos augo taip krumeliais ir dar kažkiek laisvos vietos palieka ir gali susirasti. Nors čia, kiek aš žiūriu, vien tik tai ištisas plotas. Aš pamenu šią pievą. Čia fotografuodavau stirnas, griežlės, kurapkas, o dabar nieko nebelikė. Viskas prasidėjo nuo kelių rykštenių krūmelių. Plėtėsi, kol okupavo visą teritoriją. Dabar, norint jas išnaikinti, reiktų arba viską suarti ir auginti kokias nors kultūras, arba suarti ir pasėti mišką. Miške jos neauga. Tai iš kur šitas grožis pas mus atsirado? Mielosios gėlininkės, ar prisimenat, kaip auginote, ar dabar auginate savo darželiuose šito nustabo augalą, kurio puokštės labai gražios, kuris labai pagyvina jūsų darželio vaizdą? Taip galvojo žmonės jau ganėtinai seniai. Į Europą tas augalas iš Amerikos atsikraustė, tai yra amerikinis augalas, tiek kanadinė, tiek didžioji, ir nuo tada jos pradėjo labai labai smarkiai plisti. Iš gražiųjų jūsų darželių šitas augalas išlipo į gamtą ir tiesiog viską užgožė. Užgožė, vadinasi, lygų naikina. Naikina ne tik tai augalus. Nebelieka tų augalų, nebelieka vabzdžių, nes, žinot, vabzdžiai prisitaikė prie tam tikrų augalų rūšių. Tai yra mažino įvairovę. Realiai šitas rykštenių laukas tampa kaip ir rapsų lauku, monokultūriniu lauku, kur daugiau niekas ir nebeauga. Šitas augalas sunaikins daugybę rūšių. Jeigu dar nesunaikino, jau sunaikino kažkiek tai. Ir jūs užims visus likusius plotus. Aš jau važiavau į draustinį, labai labai graži pieva draustinėje, ir jau vienas keras auga. Viskas. Vienas keras šiemet, kitais metais 10, dar kitais metais 20, 30, 50. Ir buvusi graži laukinė pieva tampa rykštenių pieva. Ir jos visur yra. Įvažiuojant į Vilnių iš visų pusių. Nuo Molėtų, nuo Trakų, iš visur. Nu, tiesiog lygiai taip pat ir aplink Kauną. Tiesiog geltona. Pievos ir taip yra labiausiai nykstančios ekosistemos, o rykštenės jas pribaigs. O čia yra puikus pavyzdys, kaip mūsų vietinė rūšis bando išgyventi tarp kanadinių invazinių ateivių. Tai yra, čia yra kanadinė rykštenė, o čia yra mūsų vietinė paprastoji rykštenė. Ir įsivaizduokit, vat jūs gyvenot savo laimingai pievoje. Jūsų buvo daug, daug panašių augalų, su kuriais sugyvenot šimtus metų. Ir staiga atsiranda ateivis, kuris paima vandenį šviesą jūsų žemę ir jum vietos nebelieka. Nu va, lieka va dar šitas lopinėlis, kuris vėl toj pat užaugs
kanadinėm rykštenėm ir jūsų neliks. Va taip elgiasi invaziniai augalai. Jie išstumia vietinius augalus, va dėl to jie yra blogis. Mūsų vietiniai rykšteniai nepasisekė šiuo atveju. Kovoti su invaziniais augalais, kurie jau išplitę, galimybių iš esmės nėra ir tai be galo daug kainuoja. Todėl prieš pradedant auginti bet kokią naują rūšį, reikia labai gerai viską apgalvoti. Mes galim, aišku, stengtis, galim bandyti, bet jų yra tiek jau priaugę, kad kažką tai, kažkokių tai veiksmų imtis ir tiesiog, kad jų neliktų, be šansų. Kažkokia vietinė, pavyzdžiui, šitoj pievoje, ją reikėtų pjauti nuolat daug metų, neleisti rykštenėm užaugti, neleisti plėstis, bet kas iš to, kad šalia jų visur yra, kas iš to, kad yra pakelėse, kas iš to, kad yra kirtavietėse. Aš dar prisimenu pievas, kurio bet nebuvo visiškai nei vieno krumelio, o dabar jau ten jau yra pilna. Liūdna. Ką daro žmogus, nežinodamas ir nesuprasdamas, kaip veikia gamta. Deja, bet dauguma žmonių nemato didelės problemos, kad greitai gyvensime apsupti invazinių augalų, nes kol kas tai nekelia tiesioginės grėsmės jiems patiems. Na taip, šiek tiek pavojingas yra Sosnovskio barštis, o ta nykstanti visa biologinė įvairovė niekam nerūpi, nes slubinai, spriegės, rykštenės juk labai gražu. Tačiau niekas nesusimasto, kad su invazinėmis rūšimis atkeliauja ir pačios įvairiausios augalų ligos. Jų jau yra mūsų šalyje. Invaziniai augalai dar parodė savo dantukus. Ir jie bus aštrus.